Antano šou. Antano šou. Gerai, sveiki gyvi. Žiūrėkit, iškart pasakau, čia bus toksai solo podcastas. Ir tam, jo, dar vienas podcastas pasiklausyt kažko, kad pratem dieną. Kol robotai pilnai perims mūsų darbus ir mums nieko išvis nebereikės daryti ir mes būsim arba benamiai, arba labai turtingi. Šiandien tiesiog norėjau pakalbėti, pasakyt, aš ką tik grįžau iš nuovados, iš pareigūnų nuovados, kur daug pareigūnų yra. Ir tenais toks, ten su šautuvais būna, ten tyrė nusikaltimus visokiausius ir aš buvau šiandien vienam. Nes ant manęs parašė pareiškimą, oficialų pareiškimą. Aš Antanas Sadauskas. Esu, ant manęs yra parašytas pareiškimas. Ir čia tiem, kas yra biškiai buvę nusikalstamam pasaulį, ant manęs parašė Zajavą. Jūs suprasit, ką reiškia parašyti Zajavą. Ir ant manęs parašė Zajavą, kad aš kontribį podcast'e biškiai apsikalbėjau su Emiliu. Papasakos istoriją visą. Mes turim tokį kontribį podcast'ą, tenais mes su kolegomis, su Mantu ir su Emiliu, mes tenais kalbam dar didesnius šūdus. Ten, kai jūs galvojat, o mes ten šūdus kalbam, mes ten kontribį, tai iš vis šūdus kalbam. Ir žodžiu, buvo tokia situacija, kad Emilį buvo pakvietę dalyvauti festivalį kažkokiam neiškiam tenais, kur laivė reik pasirodyti, ar, nu kažkur nežinau tiksliai kur. Ir jisai sutiko. Ir po to per Twitter žmonės pradėjo rašinėti. Pažiūrėkite, Emilis Jokūbas, jis pasirodo dirba su žmogžudžiais. Jis pasirodo su žmogžudžiais dabar yra. Ir Emilis įsigando ir jam reikėjo atkencelinti tą pasirodymą. Nes jam pradėjo rašyti visi, kad tu su nusikaltėliai dirbi. Ir jisai atkencelino. Kai jisai padarė, jisai atkencelino tą pasirodymą ir mes pakalbėjome apie tai per kontribį epizodą. Ir mes jam per kontribį pradėjom sakyti, Emilis turėjo varyti tenais šokti žmogžudžiams. Jis ten turėjo... Jis iš duchą pasirašė būt, jį su tapkiam daužys, jisai, nu žodžiu, panašius dalykus pasakom ir paminėjom, kad tas bičiukas, kuris organizavo tą dalyką, kad jis yra žmogžudys. Mes suradom ten, žmonės tiksliau numetė tą straipsnį, kur ten buvo parašyta, kad jisai yra, iš tikrųjų tai ne žmogžudys. Ir aš noriu atsiprašyti šito žmogaus, tu nesi žmogžudys. Pasirodo, tavo gaujos nariai tiesiog iškasė žmonėm kapus. Jis tiesiog žemėje skylės iškasinėdo. Ir turėjo to pačiu automatus ir lipnios juostos. Bet jų ta grupuotė, ne, jie dopkasiai. Jie nežmogžudžiai, jie dopkasiai yra. Ir žodžiu, mes senais pasijokėm kontribį epizodę ir išgaunu zvaną. Gaunu zvaną nuo kentauro. Ne, atsiprašau, nuo pareigūno. Aš noriu pasakyti, kad aš esu labai didelis policijos mėgėjas. Aš esu vienas didžiausių policijos mėgėjų. Turbūt, aš nežinau, aš greičiau kokiam policijos bybę čilpimo čempionatė dalyvauti. Aš labai myliu policininkus, nes policininkai jie mane gina. Tikrai, jie gina tokį kaip aš. Jie atvyksta į kokią nors nusikaltimo vietą ir pamato mane ir pamato kitus bičius. Ir jie žino instinktyviai, kad reikia ginti mane. Ir žodžiu, atvarau į policijos pareigūninę. Sakau, darova Antanas Sadauskas už šmeištą teisiamas. Ir taip laikau rankas. Kas visiausiai, kad aš su paspirtuku atvažiavau. Aš atvažiavau į pareigūninę su paspirtuku. Atrodo, kad aš labai daug saldainių buvau pavogęs. Atrodo, kad aš apibrėšiau saldžius majus. Jeigu tu su paspirtuku atvažiuoji į policiją, tai tu geriau nesėski kalėjimą. Nes jei kalėjime išaiškės, kad tu su paspirtuku pas kentaurus atvarėjai, tau bus labai blogai. Tave žmonės nemėgs kalėjime. Aš tiek pasakysiu. Jeigu tu su paspirtuku atvažiuoji,
Tai reiškia, kad daug šansų, kad tu neužsmurtinį nusikaltimą atvažiuoji. Tu negali, pavyzdžiui, supizinti savo žmonos vakar naktį ir į nuodą su paspirtuku atvažiuot. Ne, kas supizina savo žmonas dažniausiai, jie atvažiuoja troleibus. Jų toks transportas yra. Arba ateina pešiom, arba troleibus. Žodžiu, aš atėjau ir tenais prisėdau ant tas kėdės, sako, tai jūs paskambinkit savo pareigūnai. Sakau, davai. Pasakau pareigūnai. Sakau, užsigi pareigūnė. Nesakysiu vardą. Ir čia viskas vyksta galimai. Aš dabar prisimenu šitą reiką sakyti galimai. Tai aš galimai, karočiai, sėdžiu tenais, paskambinu savo pareigūnai. Ir jisai man sako, sveiki, žiūrėkit, tai jūs pradėkit rašyti pasiaiškinimą, aš ateisiu. Jo, jisai man sako, tipo, nu, pamatyk parašyti, pažiūrėk, kaip tau seksis pačiam, be jokios informacijos. Tai, karočiai, tasai vienas bahūras padavė zajavą ant tavęs, kad tu užmyšta, karočiai. Taip, man. Mano pasiaiškinimas skamba taip, aš, Antanas, gyvenamasis adresas, nu, mano namai, esu kaltinamas šmeištu, ar naudojausi L-Rytas, aš naudojausi L-Rytas straipsniu kaip informacijos šaltiniu, kur pasakoja, jog jis sugrupuotė, plėšė kredito unijas ir kasė dobės savo aukoms. Aš parašiau jis, bet aš net neįvardinau, aš net neprisimėjau to bičiuko vardą. Tai parašiau jis. Ir jo, jisai plėšė kredito unijas ir kasė dobės savo aukoms. Nu jo, ten tai prašė. Ten rašė, kad už vagystės buvo teisti, tenais močiutės apiplėšinėjo jie. Jis tiesiog labai mėgo pinigus ir buvo stiprus. Ir jie galėdavo pasimti. Jo, va tas ir yra, kad aš nebūčiau sakęs tokio dalyko. Bet kai tu esi su Emiliu, jisai mėgsta labai hiperbolizuo dalyką. Oik tu nuoko, 18 alus išgeriu, 18 alus išgeriu. Jisai gali paimti vieną labai paprastą konceptą ir jį išplėsti į labai plačius vandenis. Jisai yra fantazuotojas, labai didelis. Ir jisai jo, šiek tiek hiperbolizavo šitą dalyką. Buvo panaudota hiperbolė. Tai va, aš parašau tą laišką ir sėdžiu nuovaidoj ir ten toks stalas, tušinukas, čia tokias būdelės padarytas, kad dachuja žmonių galėtų vienu metu pasiaiškimus rašyti. Ir jo, ir buvo už stiklo, ten paprastas stiklas, tikrai nebuvo ten kažkoks specialus brangus stiklas. Persigirtintis stiklas, jaučiu kaip pirko, tai buvo parašyta. Ir už to stiklo sėdėjo mergina, mano metu kažkur, simpatiška, galėčiau, jeigu reiktų, jeigu klausėt, tai galiu pasakyti, kad simpatiška mergina. Ir jinai sėdėjo ir ten prieš ją buvo neblaivi moteris. Nu, ten matėsi, kad jinai yra asociali, neblaivi moteris. Ta asociali moteris, jinai diktuoja, ką sakyt, o ta mergaitė, jinai rašo. Ir aš girdžiu šaukia, tai mušė jis jūs ar ne mušė? Ir ta močiūtė tokia, nes jinai myli jį ir jis yra maladės, kai jisai negeria. Ta sociali moteris, jį tikrai nerašė zajavą, kad ją šmeižė. Man visi žmonės sako, kad aš bomžė esu. Jo, jeigu jūs esat buvę prieimamajam, tai labai panašus vaibas yra pareigūniai. Šiaip labai daug asocialių žmonių mėgsta šitas dvi įstaigas. Tai yra pareigūninė ir priemamasis. Jie nes jie labai daug geria ir tada jas reikia gaivinti iš numirusiųjų ir jie labai daug pizdina savo žmonas. Bet man, asmeniškai, man asocialų žmonės, jie, aš jas myliu. Kas nemyli asocialių žmonių? Tai jo, atvarė kročia tas pareigūnas ir aš nemeluosiu, jisai buvo kaip Žilvinas Blekaitis ir Žydrūnas Viskas būtų apsikabinę ir taip eitų. Aš nesu matęs, aš gyvai nemačiau tokio didelio žmogaus. Jeigu jis jam policijai nepasiseks, tai jisai galės į cirką važiuoti dirbti. Aš tikrai, aš naičiau, sumokėčiau 3 eurus, kad pažiūrėti į tokį dailiai sudėta vyra. Bet jo, atvarė jisai, šiaip buvo labai maladės, tikrai iš kalbus labai viską gerai paaiškina.
Tai va, atvaro džiauriai didelis bahūras, vyras, suaugėlis, suaugęs žmogus ir jisai pradeda sakyti, sveiki, kaip sekas, aš tas, ar sakau, aš jį toksai labai atsistojau, ranką padavė man, aš paspaudžiau, bam, bam, žinai, visas charizma tokia, opa, tokį šaudau, bet išlaikau ir svegą, aš stoviu ir toksai. Ir mes ten pakalbėjom, jis sako, nu tai pasakyk tiesiog, kaip yra, kaip apie ką čia yra viskas. Savai žodžiais pasakyk tiesiog, ar čia ką galvoji. Ir jis man davė elektroninį paštą ir sako, man iki pirmąjį atsiūsk savo pasiaiškinimą. Nežinau, ar pasakė pasiaiškinimą, bet tiesiog parašė, tiesiog pasakė. Jisai man dar davė ir mano priešinko skundą paskaityt. Ir tam skundė tenais jisai žiauri gerai surašęs, tenais vartojo daugiai skemenių žodžius visokiausius. Ir žinoma, jis ten parašęs yra savo vardu, bet tu žym, akivaizdžiai teisininkas yra parašęs viską. Jisai ne žodžio pats nerašė. Ir sako, ir tas policininkas klausinė mane, sako, nu tai kaip čia yra, kas čia, ir aš pradėjau pasakot, aš papasakau visą tą istoriją, ką jum pasakau, ir jisai sako, okei, okay, nu tai taip parašyk, aš ten paprikolinau su juo, sakau, ble, gerai, kad dabar bahūrai, kurie kasė grovius, dabar ir Jeva Zajavus rašo, sakau, gerai, kad, žinai, Zibys, kad apsirašo, kad ne man kelienus trūpina. Nu, aš pasakysiu tiek, vilkas areštinėje neloja. Vyras yra vertas lygiai tiek, kiek yra vertas jo žodis. O tu jai buvai neištikimas? Ne. Kodėl? Aš gerbiu save. O tai reiškia, gerbiu ir savo pasirinkimą. Pamoka, kurią išmokau visam lygusiam gyvenimui. Jei tavęs negirdi, nes jis ten kalbė garsiau. Man labai patinka pabaigą padaryti. Nu, jie nutylo taip. Galva, galva, matyk akimis, mylėk širdimė ir svarbiausia, nepainiok šitų dalykų. Tas galas. Žodžiais, man pasakė porą žodelių. Ir sakau, nu tai davai, sakau, parašysiu šitą tą, žinai, dalyką, aš kurio čia hop ant paspirtuko ir atgal čia. Jo, dar yra naujienų, aš turėjau sumokėti 30 tūkstančių eurų mokesčiam ir aš jaučiuosi šiek tiek apipistas. 30 štukų yra per daug. Labai norėčiau susitarti dėl kažkokios mažesnės sumos. Davai jūs man, davai aš 20 sumoku, jūs 10, ten benzino peštukų nusiperkat, o 10 savo. Ką reik papirkt, kad man nereiktų mokėti mokesčių? Kruoči, jo, ir jo, man 30 tūkstančių eurų reikia sumokėti. Sumokėjau tiksliau, labai prastai jaučiuosi, labai prastai jaučiuosi ir ypač dėl to, kad tas, blėt, tapinas, jeigu jūs esat matę gyvai, jūs nepatikės, jūs nesat matę siauresnio vyro. Jis vienas siauriausių vyrų. Jis yra labai aukštas nerdas. Jis yra nerdas. Jis yra aukštas, kur hobitų knygą skaitantis Newcastle nerdas. Ir jisai kurva turi ten dabar daryt ten kažkokią skaidrinam, nes jeigu negirdėjot, vyksta tokia akcija skaidrinam, Andrius Tapinas atlieka ją, ir buvo taip, kad jisai tenais yra registruotas Nidai, ir Nidai rinko dabar merus, ir jis ten buvo investavęs šiek tiek laiko, ir jisai tenais tikrino dalykus ir pamatė, kad labai daug tų politikų, jie pasirodo visus pinigus, kurias turi išleisti benzinui ir peštukam, visus 20 tūkstančių jie ir išleidžia. Visus iki vieno. Jie per metus sugeba 20 000 tiesiog pasimti savo. Jie pasiema savo 20 000 per metus. Ir jisai, karočia, sako, nu ble, negerai. Bet, karočia, aš turiu tokį projektėlį, laisvės tave vadinas. Ir tenais, ane, aš renku po 1,2% nuo jūsų mokesčių. Nu, karočia, šaibas nuo jūsų renku. Ir jūs, jeigu permetat tą šaibas man, aš padarysiu, kad visi sužino, kad nieks nebevoktų tų pinigų. Ir mes tokie, davai,
davai, davai, pisam tokį. Ir mes ten, kruočiai, sumėtėm tas babkės. Ir tas nerdas, jisai pradėjo tenais vyrint visokiausias varkės, ten pradėjo žiūrėti, kas kam išleidžia, kiek kokių pinigų, ar ten yra sąskaitų. Ir pamatė, kad tenais trūksa sąskaitų ir baisi. Ir tenais ir visi feikina tas sąskaitas. Ten vienas bičas ten 3-7 kartus per mėnesį plauna mašiną. Arba jisai arba jis išpratės ir gali būt, kad jis kažkokią lygą turi. Gali būt, kad jis turi tą lygą, kur jis pastoviai nori būti švarus. Įmanoma ir taip. Įmanoma, kad jis belia kaip myli savo mašiną. Ir jisai gyvena kokiose pagėgiuose ir pagėgiuose nėra ką veikti. Ir jis važinėja su tą mašiną. Jisai apsivažinėja ratą ir sako, ble, aš turiu nemokamų 2 štukų. Bet galiu išleisti tik tais ant mašinos plovimo ir ant įmaučių. 2 dalykai, ką galiu padaryti šiandien. Žodžiu, ir jo, bet iš tikrųjų ne. Iš tikrųjų jis 27 kartų nesiplaudo tas mašinas, jis tiesiog stovėdavo, taip, būdavo kolonėlė kažkokia, ir eidavo žmonės, išmesdavo šiukšlės į šiukšlinę, ir jisai išsitraukdavo, paskaitydavo, žiūrėdavo, o, 8 eurų, gerai, jis dėdavo į kišenę. Tuos čekiukus jisai nuneša į savivaldybę ir pasako, žiūrėkit, čia tos čekiukus, čia mano yra, čia aš pyliusi bent sakau štiek. Mūsų savivaldybės nariai, jie tiesiog renka čekiukus. Jie apgauna pinigus ne už tai, kad gerą tenais dalyką padarys, bet dėl to, kad surinktų labai daug čekiukų. Čekiukai yra jų prioritetas numeris 1. Pohu jums, ten tiltai, mokyklas ar dar kažkas. Svarbiausia yra rasti čekiukus. Ir čia yra blogiausias dalykas, kad jiems ant tiek svarbu tie čekiukai yra. A, ir dar pamiršau pasakyti galimai. Aš dabar viskas, kurio čia pasimokiu biškį, visur sakykit galimai. Jeigu sako, nesvarbu, kas sako, labas, galimai. Galimai, labas, galimai ne. Visur pridėkit galimai. Kurio vienas bachūras žiauriai daug išleido ant benzino, ten irgi žiauriai daug ant benzino, bet net neturi teisę. Ir kurio ir moralas tame, kad aišku, kad jie vagė. Tai aišku, kaip kitaip. Jie uždirbo po 500 eurų per mėnesį. 500 eurų per mėnesį už tai, kad tu būtum savivaldybės nariu. Tu praktiškai sprendi milijardinį biudžetą. Tavo rankose yra milijardinė įmonė. Ir tu toj įmonėje uždirbi 500 eurų. Nes tarybos narių užpisa. O pavyzdžiui, taip, nu, ant prikolo ten kažką, ten, taip, gal prie, žinai, prie volto, gal volto išmėtiniai, ten, žinai, štuka 3, štuka 4, ten gali ranką štuka 3 pasidaryti. Na, ko man priminėti statymus, ką man balsuot už kažkokį dalyką, jeigu aš realiai galiu voltę daugiau uždirbti. Ir suprantat, kad jie pieštuką, tą pieštuką perka, čia viskas gerai. Bet kad jie jau vagė pinigus. Ir tada tu galvoji, tai ką jie dar vagė? Nes čia tai kur apie štukai. Jūs matėt mūsų kelius. Esat kelių važiavęs. Keliams pizda. Jis jaučiu tą asfaltą nupizdinęs yra. Jo, ir man, žinai, labiausiai gaila, kad mes leidžiam pinigus kaimui. Kad panevežį kokiam, Alitui pasiema. Tai aš suprantu. Viskas gerai. Bet jeigu Rietavo savivaldybei, tai tau nereikia tiek daug pinigų Rietavo savivaldybei. Tai va, 3 štukų, bet kai tu turi 30 tūkstančių, aš gau, ne, žinot, aš galiu pasakyti taip, aš gau, kad aš turiu 30, nu, šiandien daugiau negu 30 tūkstančių, ir aš daug pasakau, ble, gau, žiaurus esu su to 3K, ir aš toks, wow, ble, čia reikia skraidyti į gegužę, žinai, aš jau ten projektų prisigalvojęs, ble, 3K. Ir tada atėmė iš manęs per vieną dieną. Aš tipo šitariu, žinai, kad būsim koks, žinai, 10, ten koks 12, 15. Bet 30 tūkstančių eurų. Už 30 tūkstančių eurų. Už 3 štukų, aš 3 kartų į Turkiją būčiau varęs. Tiesiog grįžęs parvaręs. Aš 7-8 mėnesių beveik. Visą sezoną tiesiog Turkiai prakimarinčiau. Tai va, aš norėčiau, kad jūs tiesiog gerai investuotume tos pinigus mano. Kad 30 tūkstančių nenaitum velniop. Kad jūs tiesiog išleistumėt, pavyzdžiui, daktaram kokiem, gydytojam,
pareigūnams, va. Mokytojams reikia. Aš Facebook'e skaičiau tokią istoriją, kur moteris pasakė apie savo vyrą, kad vyras susilaužė raktikulį, va šitą kaulą, nuvažiavo į priimamąjį ir pasakė, oi ne, neturim vietos. Ir jisai ten tiesiog turėjo gyventi su to lūžusiu raktikuliu. Ir aš pagalvoju apie save, jeigu man lūžtų raktikulis ir man lieptų gyventi, tiesiog gyventi ir pažiūrėti, kaip gausius man pačiam asmeniškai, aš nežinau, ką aš padaryčiau, aš jaučiu nusižudyčiau, aš negaliu pakęst, aš kai alkūnę čia atsidaužiu, man jau tada skauda, aš jau noriu namo varyti. Čia su sulūžusiu raktikauliu, tu, aš nežinau, ar tu pavaikštai iš viso. Aš tiesiog verkčiau. Ir tu, nes tu šitą kaulą naudoji visą laiką. Tu turi statiškai gulėti kaip vampyras. Tu realiai tau geriau komą yra nueit, jeigu tu turi raktikulio lūžį. Tai va, ir net, kruočia, vietos neturėjo raktikulio lūžį. Ir aš bijau tiesiog, kad man atsitiks tokia kartą diena, kad aš atvarysiu. Sakysiu, man lūžo... ten stuburas, aš negaliu paeiti, aš atšliaužiau čia. Ir ta buhalterė pasižiūrės, ir ta registratūrininkė pažiūrės į mane ir sakys, nėra vietos. Ir tada galvoju, ble, davai, aš tipo, man, aš gerai, aš sumokėsiu tos pinigus, viskas varkoj. Aš tipo mažiau, aš suprantu, mes tiesiog mažiau uždirbsim dabar. Aš uždirbu, man gerai... Ir aš esu pasiruošęs biškiai daugiau pasimest, kad kuro tos gydytojus sutaisytume. Bet aš metu tos pinigus ir nesitaiso jie. Gal čia šitas 30 štukų jau tas ir bus, kad mes tas algas pakelsim, kad nesižudysite medikai. Nes man reik vaikščiot, blėti. Kuro raktikaulio nesugebėjo sutaisyti iš karto. Nu jo, nėra chirurgo. Nėra chirurgo, blėti, nėra bahūro tiesiog. Mums reik bahūro daugiau. Ir jie visi eina voltą dirbti. Davai, jūs pakelkit, biškit, tas augas. Pasimkit nuo tų kūro, kur pagėgė senako benzina perkas po litrais beteisiu. Ir atiduokit tam bičiui, kuris operuoja raktikulį. Arba padarykit tas bičas, kuris pagėgėse, kad jį išmokinkit, kad jisai operuoja tam bičiui raktikulį. Bliai, kažkaip per mažai bičių pas mus čia. Man va įdomiausia yra, kiek iš tikrųjų yra nupysinama. Nes jeigu kie 10% nuo to, ką mes susimetam, jo, poch. Bet jei koksai, žinai, tenais kiam. Zat kiam procentų pasiema kažkoks bičas. Koks Numavičius iš tikrųjų pasiema. Aš noriu, kad žmonės, kurie daug uždirba, jie susimokėtų už visus. Kodėl nėra tokios partijos, kurie ateitų ir sakytų, mes nebepizdinsim. Čia mūsų dalykas naujas. Mes pasiemam šį dalyką, visi kročia pizdino, ne? Mes kurvo nepizdinam. Šiaip Puteikis yra daręs, vadinasi antikorupcinė, man atrodo, Lietuvos partija. Antikorupcinė partija. Nu, ble, ir viskas. Tu kročia prieš korupcijasi. Nu, šokmė yra to, panai. Nu, pasakok. Jisai supyko labiau ne tai, kad, kaip supratau šio žodžio, kad ne vien tik tais, kad mes šnekėjom apie tai, bet kad mes skaitėm straipsnį. Nesakė, straipsnis yra apie blogai parašytas, sakė. Nesakė, aš supykau, kad jūs kalbėjot apie mane, kad aš ten duobės kasiu ir taip toliau, nors aš to nedariau. Jisai nekasi. Sako, bet straipsnis tai buvo parašyta. Sako, jo, bet tas straipsnis blogas yra. Aš sako, bandau susitart su redaktoriais, kad pakeistų tą straipsnį, nes ten sako, aš nedariau tų dalykų. O tai jis yra padavęs redaktorius į straipsnį, į mientus, į pareigūnus. Nežinau. Bet jo, reikia išimnu, nes aš nežinau, nu ką čia daugiau padarysiu. Nebent gali bilinėtis į galą. Ble, bet aš tingi, žiauriai. Bet pirkolas būtų visai. Nes tave žmonės visą gyvenimą kaltina, kad tu, žinai, esi kalinys, esi kaltas, ir tu dabar įrodyk teisiniam priemonėm, kad nesi. Ai, ble, tai ką man dabar jam sukti? Sakyt, kad... Jo, sakyk, ble, sorry. Sorry, žiūrėk, už tą prieitą skambutį pasikaršiavau. Žiūrėk, dabar taip, tu, aš eisiu savim iki galo. Ir paprašy, kad jisai persirašytų ant tavęs, ne ant manęs. Ble. Ne, žinau, aš galvoju geriau šimtą, žiūrėjau ir tingina.
Bet blė, prikolas būtų. Kur? Jo, bet tada davai prikolinam, bet tada ant tavęs tegul palieka visą. Davai prikolinam ant tavo asmens kodą. Bet eisim, bet ant mano adreso tipo. Ant tavo adreso. Blė, davai, ne, žinai kaip padarom. Galim ant mano, bet tada einam iki galo. Kartu. Bet tipo kartu. Eik. Jo, jo, garšas sakė, jeigu aš būčiau, jeigu aš nebūčiau žymus, sakė, visai kitai būtų buvo. Sakė, nebūtų rašęs pareiškimų, jis tiek būtų papjovęs mane. Jo, jo, aš dabar podcastą darau apie jį. Apie tą bičią, jo. Tu įrašinėjai šitas dalykas? Jo, jo. Blėt, nu davai nerašinėjai, kad nuspisėt. Ne, nu mes čia nieko nepasakym žiūraus. Ką sakė garšo? Sakė garšo, kad jau čia laimėtume teismą, nes mes perskaitėm faktus tiesiog straipsnėje, kurie buvo parašyti. Nu bet jis sakė ir dar tas dalykas, kad aš žmogžudžiai vadinau irgi, nu, čia jau jo, gal aš, be, aš nežinau, straipsnė, čia jau mano klaida buvo, gal nes straipsnėje buvo parašyta, kad jis žmogžudys. Jo, jo, jis... Buvo parašyta, kad jisai kasė duobės ir ruošė skirdimui. Pagalvojau, kad visai tinkamai vadinti. Bet tu turi galimai sakyti, tu turi galimai sakyti, jeigu tu darai prielaidą. Tu negali tiesiog sakyti, tu turi visai galimai sakyti. Jo, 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 nu karočiu. Bet tai žiūrėk, o tai tu manai, kad jisai rimtas bachūras dar yra? Ne, manau, žinok. Aš irgi nemau, kad jisai čia mums kojas laužytų. Nekaltas ir nieko nepadarė tam. Okei, okay, bet žinok, aš jau turiu, kur tu sakai, kad 100% tu galvoji, kad jisai kasė duobės žmonėm ir žudė. Ne, nu aš nežinau, aš galimai, gal, aš nežinau. Galimai. Aš dabar esu ant 4% promilį girtumo, aš jis ar, blėt, įdėlus esu protiškas, aš kur atsilūpęs. Ai, tu nako, tu galėsi mėnti, nenai padarysim tau testą. Man yra diagnozuotas atsilupimas. Mes vieną formę, vienam formę perskaitėm. Emilis Norkūnas nepakaltinamas yra. Tai jo, nu žodžiu, sakau, nežinau. Tai aš tau buvau išimtis, ak, nu ką čia dar, blėt. Nu jo, aš galiu šitą epizodą daryt? Blėt, nu kūro, tada jis vėl pizdojavo, nu čia pizdavo. Nu ne, bet aš šitą visą epizodą, ne, aš tiesiog sakau, kad jisai yra ne žmogžudys, o dobkasys. Dobkasys, o tai jau kalbėjai šitą podcastą? Jo, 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 viską įrašiau. Ai, kama. Minėjai vardą, pavardę? Jo, jo, daug kartų. Aš negi, aš esu jo negi nuotraukais įdėjęs į remelį. O čia... Ne, bet aš kažkai... Tavo advokatį, kad atsiema, ir dabar išeis epizodas, visa tiesa apie kuglą. Valandą skirta jam, nu čia pizdės yra. Ai, tu na, nu bet gerai. Ne, padarėjai Malinauską. Ne, žinai kas yra, man taip poko, man svarbu, kad manęs nenužudytų ir viskas. Tai galimai tave nužudyt, nu... paklaus garšvos, kiek šansų, kad mane nužudys. O ne, o kodėl? Mes dabar prikolinam, kad mes kad Zajamblas yra tavęs, bet mes prikolinam mano vardą, va tam įdėsime. A, asmens kodas ant mano, bet bahūro žodis ant tavo yra. Jo, okei, okei. Supratau. Kaip, blėt. Jo, bet aš noriu šitą epizodą išleisti. Va tai užbipink vardą, pavardę, gal ir tada pohui bus, aš nežinau. Ir aš galiu pasakyti, kad aš galvoju, kad seniai yra žmogžudys. Ne, tai aš galvoju, kad visiškai nekaltas žmogus yra. Okei. Okay. Tai mes abudu su Emilio Kubu galvojam, kad Gvidas... Koks... Emilio Kubu, nesakyk, jis šis manis nekėlė. Jis yra nekaltas, o čia jau tavo atskrapybas yra su juo. Čia tu jau naują bylą. Galėjau naują bylą užsivesti. Kažkai atsiriboju, blėt, aš einu į galę, aš noriu...
Noriu, blėt, kad galėjom paskambinti paklausti, ar jisai tipo mus nužudytų. Tu gali paskambinti, jisai paklausk. Blėt, nenori, žinok, klaus, na. Nes man, supranti, jeigu jis manęs nenužudo, man poch. Nu, vat, aš nežinau. Aš nemanau, žinok, kad jis sakytų, šį tikrą dar tai. Šiandien būtų dubiški durno prisiduoti iš jo pusės. Nemanau, kad jis sakytų, žinai. Blėt, nes man tiesiog reik šitą sužinot kažkaip. Gerai, bet džia, paklausk, Garšvos, dar kartelį, kiek šansų, kad jisai tave ar mane muš? Daug šansų. Ne, mažai šansų, jis per daug žino. Aš galiu pasakyti, kad jums šitą teismą, jeigu dabar pradėtumėt, jūs jį po 2 metų laimėtumėt. Bet... Po 2 metų, Antanai, tu girdi, kad išsiai. Aš jau vaikų noriu turėti tada. Bet čia užtruktų labai daug laiko, labai daug pinigų reikėtų sukišti. Ir finaliai jums apsimokėtų, nes jūs gal čia gautumėt po 20 štukų kiekvienas už tai, kad jūs, nu, neteisingai apkaltinti. Aš geriau pasirodymus darysiu savo turą, galiau, blėt. Man nežinau, kad jums štukų, blėt. Kokia kaina, man, blėt. Neįgi naktų kaina, 2 metų nemiego. O man reikia, nu jo, jo. Jo, šiaip make sense. Ne, reikia gal neprasidėt su teismo procesai, žinai. Bet žinai, kas čia yra? Čia yra nutildo žurnalistus. Garšva. Aš būtent noriu garšvą. O kaip tu gali pažiūrėti, ar koks jis vagūnas? Per kiek tau laiko užtruktų pažiūrėti, koks jis vagūnas yra? Duokit man kokį savaitę, pusantrą ir aš jums pasakysiu. Bet gali per 48 valandas. Nu, labai pasistengęs galėčiau. Gerai, aš tau galiu negi mokyti. Aš čia galiu sakyti, kad aš tau moku už tokį dalyką? Jo. Galiu, ne? Tai aš tau galiu sumokėti už tokį dalyką, kad tu nu, žinai, pasižiūrėtum, kur ta šaknis yra, kokie kaimynai. Na, gerai, aš pasižiūrėt. Bet kodėl jūs norite žinot, kas yra per spaugumas ir kur jis nesibaigs, aš matau, kad čia jau nesibaigs. Bet supranti, bet aš noriu šitą epizodą išleisti. Nu, karoči, nežinau. Nu, tai, blėt, tai dabar aš kūrą ką tik sušnekėjau su juo. Tai ką dabar daryt? Na, jis jau atsijama zajavo dabar. Nu, tai gerai, atsijama, tai vėl parašysiu. Nu, nakui. Bet jau manęs nekiški šitą. Gerai. Nu, aš tave biškį įdėsiu. Nu, kaip, blėt. Karoči, man atsiūsiu šitą epizodą, kai padarysiu, aš tarpa įčeinžėti savo balsą. Witness protectionas? Witness protection, jo. Bet žiūrėk, garšva, bet žiūrėk, kodėl sakai, kad mes tipo žymus ir kodėl mūsų neliečia? Bet tenais Jordana Butkutė ar Arūnas Valinskas jas iki pizdindavo. Jo, jam patalus. Gerai, bet nepamirškit, kad čia ir buvo 90-ais metais, kai visi epochų buvo. Dabar visi kitaip yra, dabar jūs esate socialiniuose tinkluose. Jeigu jūs dabar jūs paliestų, karočiui, ir jūs nu, pasakytumėt viską tai viešai, tai čia išliktų labai didelis burbulas, karočiui. Jiem tiesiog ekonomiškai, sociališkai labiau neapsimoka jūsų liest, negu tiesiog su jumis eiti į teismą, žinai. Dabar nusikaltėliai, karočiui, nedaužo žmonių su teleskopais. Dabar, nu, su teleskopais daužo va, tokie žmonės kaip aš, kurie nuskuluoti jim. O jūs karočiui, jūs išliktų tokių lygų. Daužo tokie žmonės, kurie nori sužinoti, kas yra per svagūnus, kuris jums kolosti, ir kur tas sėklas. A, nu supratau. Nu gerai, nu tai čia ką man reikia daryti? Man tiesiog reikia laikyti kardaną ir dėti šitą epizodą ir viskas. Laikyti kardaną, aš sakau. Eik tu, mako, bet blėt, nu. Ir suvalgysim tą svogūną, kuo nesuvalgysim. Davai, dar labiau padidėsim, ne, Mylė? Bet duok man, Antanai. Duok man, Antanai, tada bent peržiūrėt, blėt, tą vietą su manim, kur tu kalbėjai. Gerai, nu tai dabar tu kalbė. Ne, nu čia pizda, aš nenoriu rimtai, blėt, kad šitą toliau būčiau veltas. Gerai, nu bet tu dabar dar kalbė, tai žinai.
Jo, nu, bet, nu, tai, ble, čia galima apkarpyti viską. Nepamirškit, ir nepamirškit, kad Danielis sėdėjęs jau vietą. Ir aš jau sėdėjęs, Antanai, ble, nekiš manęs, nekiš, ne, ne mano pusės bet, teismas. Bet už žodinis... bet už žodinis nusikaltimas dar nesėdėjai, čia visiškai nauja byla yra, naujas lapas. Nauja byla, žinai, ble, nu ką, uždaris porą mėnesių, tada zonai pradėsiu narkotikus pardavinėt, muštis, ble, ir išėjusiu po 10 metų, nachui. Tu nachui. Čia filmas, aš jau nes pasakai, kad vienas bičiukas dobės kasą. Jo, ne, nesugriauk man gyvenimą, Antanai. Prašau, blėt, nesugriauk man gyvenimą. Aš per daug gerai gyvenu, blėt. Na gerai, bet epizodą dėsiu. Bet apkarpyk, nekelk, man nedavęs peržiūrėti medžiagas. Blėt, nežinau, Mylė. Nu ką tu nežinai, blėt, ką tu darai, Antanai? Aš dabar stovi prie McDonald's, prie Hesburgerio drive-thru, moteris laukia, kol mes maistą užsisakysim ir tu dabar žlugdai mano gyvenimą, man net pavalgyt ramiai neduoti. Okay, gerai, varykit valgyt. Davai. Ačiū, Mylė, davai. Ir garšo, iki. Tai va, noriu pasakyti, kad aš nemanau tikrai 100% aš atsiemu tai, ką aš sakiau šitam epizode. Ir aš manau, kad jisai yra nedopkasys. Jis, šitas žmogus, jisai yra nedopkasys. Ir nežmogžudys, ir niekas nėra padaręs blogo. Jis tiesiog yra paprastas svagūnas, kuris nori būti, nori grįžti visuomenę. Nori toliau organizuoti renginius. Būti prodiuseriu, renginių vedėjų.